net daugiau matosi per langą. Ne, dabar, tai žiūrėk. Lygiai tas pats, plak. Lygiai tas pats, žiūrėk per langą, geriau matosi. That's a big mess. Geriausia, tai kaimynas sudėdės mūsų skyrių. Reikia išsiruošę slidinėti. The water ski is there. Va, va, tas slidės, va, matai, guli. Va, viena, kita. Oh, yeah. Jis buvo... Or you have a number of people.